Sveiki gyvi, Delfi eterė laida iš esmės, o šiandieną kalbuosiu su Europos komisijos nariu Virginijumi Sinkevičiumi. Sveiki. Sveiki. Ir jūs esate čia, nes Lietuvoje kelias dienas vyksta Ukrainos atstatymo forumas. Ir toks klausimas kyla visuomenėje, girdint, kad vyksta štai toks renginys. Apie ką galima kalbėti, apie kokį atstatymą galima kalbėti, kuomet vyksta karas. Ir tas visą laiką buvo pabrėžiama, kai prasidėdavo kokia nors diskusija apie tai, kaipgi Ukraina atrodys po karo. Jūs jau šnekat apie tai, kad jau dabar reikia priimti kažkokius sprendimus ir daryti darbus. Tai iš vienos pusės akivaizdu, kad tas pilnas atstatymas, jis nėra įmanomas, kol vyksta karas. Ir tai bus tik įmanoma ir ypač. Jeigu šiam procesui mes norėsime, kad Rusija susimokėtų už padarytą žalą, tai bus įmanoma, kad jie tą pripažins tik Rusijai pralošus tą karą. Čia mes neturim būti naivus, kad kažkokios taikos pasirašymas egzistuos, kur jie ten kažką pripažins. Jokių būdų jie to nedarys ir mes puikiai žinome tą valstybę. Tai šioje vietoje, aišku, tas yra įmanoma tik Ukrainai pilnai laimėjus karą. Tačiau gyvenimas Ukrainoje nesustojo, ypatingai tose išvaduotose teritorijose, kuriuose yra sugriauta vaikų darželiai, ligoninės, mokyklos. Per 500 Rusija susprogdino 500 valymo įrenginių vandens, kaip pavyzdys, Ukrainos teritorijoje. Tai ką reiškia? Tai reiškia, kad žmonės yra palikti be elementaraus švaraus geriamojo vandens. Tai žiema. Mes vėl matome prieš porą dienų naują ataką prieš Kyivą, 75 paleisti dronai. Tai toks pats scenarius kaip ir praeitą žiemą, atakuojama infrastruktūra, kur paliktų žmonės be šildymo žiemą ir elektros vandens. Tai yra elementarus terrorizavimas, bandymas palaužti ukrainiečių paramą būtent tiem karo veiksmam išstumiant okupantus iš valstybės. Tai šioje vietoje mūsų tas atstatymas, jis labiau ir būtent koncentruojasi į tas išvaduotas teritorijas, į jų tą tokį tvarų planavimą išnaudojant energetinio efektyvumo sprendimus, užtikrinant tų pačių šildymo trasų ar elektros tinklų apsaugą maksimalę, kad jie nebūtų tokie lengvi taikiniai ateityje ir panašių sprendimų. Ir čia mes būtent tam ir sutelkėme ekspertus, architektus, inžinierius iš ES valstybių ir Ukrainos. Ir antra dalis fokusuosis jau į tokį verslo segmentą, nes aišku, natūralu yra didelis interesas ir ES verslų, ir Ukrainos verslų prisidėti prie to atstatymo proceso, kokios yra galų gale garantijos, technologijų galų gale naudojimas, nes kaip pavyzdys, vienas iš tokių didesnių žiedinės ekonomikos inovatorių Vokietijoje, jie dirba su namų tuo vadinamu debriu, tai yra tais likučiais betono ir panašiai. Jie ne tik utilizuoja, bet jie jį sugeba perdirbti ir dalis to yra naudojama kaip pavyzdys kelių tiesimui. Ir jie mato, kad jie norėtų savo technologiją naudoti Ukrainoje, nes tai aišku yra daug būtent tokių atliekų ir panašios iniciatyvos, kurias mes norime sujungti su verslais Ukrainoje. Tam mes skiriame papildomą finansavimą. Aš labai džiaugiuosi, kad atvyko ir daug Ukrainos merų, kurie irgi kalba apie tas gerai. Mums pavyko išstumti okupantus, bet štai sąrašas problemų, su kuriomis šiandien susidurėme, žmonės grįžta į savo visiškai sugriautus namus ir ką mums daryti, nuo ko pradėti. Kaip tai ciniškai beskambėtų, bet aš suprantu, kad čia labai daug tos privačios verslo bendruomenės šiuo atveju tas indėlis didžiulis būtų, ar ne, tuose projektuose. Tai verslas visada tą riziką matuoja ir skaičiuoja. Tai šiuo atveju, kuomet viskas vyksta šalyje, kurioje vyksta karas, kaip ta rizika yra
tai aišku, vertinama. Ar ne, čia yra tai svarbus rodiklis? Absoliučiai svarbus. Ir kai mes kalbam apie tą pilną atstatymą, dėl to jis ir negali vykti, nes būtent ta rizika yra ypatingai didelė. Tai mes nekalbame apie kažkokių tai tokių projektų, didelių energetikos projektų, pavyzdžiui, vystymą, nes na, kaip pavyzdys, Ukraina mato didelės galimybės saulės ir vėjo energetikos vystymo. Bet aišku, tu negali tokių projektų pradėti statyti, nes jie tampa lengvais teroristų taikiniais. Tai šiuo atveju, bet kai mes kalbame apie viešuosius pastatus, viešą infrastruktūrą, na, didelė tikimybė, dabar aišku, ir daug geriau yra apsaugotas Ukrainos dangus, prieš lėktuvinę sistemą daug geriau veikia, tai aišku, kaip sakiau, gyvenimas nesustojo ir žmonėm reikia kažkur tai grįžti. Tai tų galimybių yra dabar pradėti tą atstatymą, mes be to dar siekiame jį maksimaliai standartizuoti. Su tuo labai aktyviai dirba ir patys ukrainiečiai, nes jie mano, kad jau kai prasidės pilnas atstatymas, tos galimybės turėti standartizuotus projektus, iš kurių savivaldybės galėtų rinktis ir įgyvendinti, jiem padės ir kaštų prasme, tai aišku, sumažins ir korupcijos rizikas, ir bus aiškus kaštai, plus padės pritraukti ir tas tokias privačias investicijas, galbūt kažkokias tai aukas iš kitų valstybių kažkokiam konkrečiam projektui, turi jie ir tokių planų, bet išvengsime to nereikalingo biurokratizmo, kai bus galimybė atstatinėti. Tai būtent ties tuo dabar ir fokusuojamės maksimaliai pasirengti, nes vieną dieną tas, aišku, atstatymas jis privalės prasidėti ir mes žinome, kad žmonės, jie bus ir taip pavargę, jau 2 metus beveik jie kenčia karą, tai aišku, jie norės to rezultato kuo greičiau ir skęsti kažkokiose biurokratinėse procedūrose, tai būtų neatleistina. Jūs užsiminėte apie korupcijos rizikas. Mano žiniomis jau dabar vyksta mokymai ukrainiečiams būtent korupcijos rizikų srityje. Jeigu neklystų, mūsų policijos štai pareigūnai irgi padėjo Ukrainos policijai šiose būtent renkant žinias šioje temoje. Ar tai yra vienas iš prioritetų, nes tai turbūt yra susiję ir apskritai su Ukrainos stojimu į Europos Sąjungą. Tai čia neabejotinai ir ta ir pati vyriausybė pripažįsta ir prezidento kanceliarija, ir jie tikrai deda dėlės pastangas kovoti su korupcija šalyje. Netgi dalis tų pirminių rekomendacijų, tuos 7 punktus, kalbant apie kuriuos jie Ukraina turėjo įgyvendinti, tai dalis jų buvo susijusi su korupcijos rizikų valdymu. Tai aišku, kad tas išlieka, bet aš čia šioje vietoj vėlgi noriu pagirti ukrainiečius, Ukrainos vyriausybę. Jie puikiai supranta tą problemą, jie nebėga nuo jos. Jie ieško sprendimų, jie atviri būtent toms žinioms, tai pagalbai. Tai nėra tai, kad jie užsiblokuotų ir neiktų, kad to nėra. Bet kai Europos Sąjunga kaip struktūra vertina Ukrainos ir situaciją, ir ateities tam tikras perspektyvas. Tai kokia yra dabar ta situacija, kuomet jūs vertinat tos korupcijos rizikos temą? Ir apskritai, kai mes kalbam apie tą pasirengimą, kokiame jis yra etape šiuo metu dėl narystės? Tai kalbant dėl narystės, Europos Sąjunga rekomendavo tarybai pradėti derybas su Ukraina ir Moldova. Tai šiuo atveju reiškia tos rizikos, bent jau derybų procesui, jos yra tikrai valdomos, bet aišku, tai laukia ilgas kelias. Nes, ką reiškia tas ilgas kelias? Tai yra 35 skirsniai, tai yra pagrindiniai įstatymai, kuriuos Ukraina turės priimti, harmonizuoti su Europos Sąjungos teise. Savo teisės aktuose. Ir tai yra eilė nuo baudžiamojo kodekso iki tų pačių, jeigu atsimenat Lietuvoje, paskutiniai klausimai, kuriuos derybininkai uždarinėjo, tai buvo, jei neklystų, akcizų klausimas, nes tai yra vieninga rinka. Ir
atominė jėgainė. Tai šiuo atveju Ukrainos irgi laukia tas ilgas kelias, kiekvienas iš tų skirsnių, kaip pavyzdys, 27 skirsnis yra aplinkos ir klimato skirsnis, kur Ukraina turės įgyvendinti reformas dėl vandens apsaugos, dėl atliekų tvarkymo, plastiko ir pakuotės ir panašias direktyvas, priimti jas ir sėkmingai uždaryti tą skirsnį. Tai irgi yra komplikuota procedūra, nes aišku, tai yra šalių narių sprendimas, taip komisija atliks vertinimą ir čia Ukraina privalės pagal 5-balę sistemą surinkti visus 5 balus, tuomet tą vertinimą dar įvertins 27 šalis narės ir jos turi vieningai pritarti, kad skirsnis uždarytas ir tuomet jau ten judama per tuos skirsnius vienas po kito, paraleliai čia jau procesą patys ukrainiečiai turės valdyti. Tai bet nėra... komisarė, žiūrėkit, įstatymo pritaikymas vietos teisiai, tai nereiškia, kad jau pats procesas iki galo taip gali būti gyvendintas. Na, tarkim, ir Lietuva, ar ne, kažkokius tai įstatymus perkelė į nacionalinę teisę, bet eigoje viskas vyko. Tai, ne, kitaip dalis. Sakant, nėra, nu, dalis, taip, bet kitaip sakant, nu, nereikia dabar, pavyzdžiui, Ukrainai, nežinau, ten turint omeny aplinkybės, kuriuose ji dabar yra, iki galo įgyvendinti kažkokio tai įstatymo procedūrą. Užtenka priėmimo... Neužtenka priėmimo, bus vertinamas ir įgyvendinamumas. Ir dėl to tas procesas... Tai kitaip sakant, kaip minėjau, pasirengimas kaip įgyvendinti. Taip. Tai, kaip ir minėjau, dėl to tas procesas jis nėra trumpas. Vidutiniškai jis yra 9 metai, tiek beje užtruko ir Lietuvai. Tai aš norėjau laikotarpio paklausti. Jo, tai laikotarpis priklauso nuo šalių narių individualiai, nes tas pasirengimas į tą atvykimą derybų proceso yra skirtingas. Tai Lietuvai užtruko 9 metus, jei neklystų Kiprui, tai užtruko 13 metų, bet Suomijai 3 metus. Aišku, Ukrainos ir Suomijos pasirengimas tikrai ne tame pačiame lygmenyje, bet Ukraina jau dabar sugebėjo pasiekti kartu su Moldova naują rekordą, kalbant apie kandidatės statuso suteikimą ir iš jo perėjimą į rekomendaciją pradėti derybas. Tai jiems užtruko nepilnus 4 mėnesius, kai iki tol greičiausiai tą pavyko padaryti Graikijai per 8 mėnesius. Tai vėlgi, tos procedūros labai smarkiai priklausys nuo politinės valios pačių ukrainiečių, Ukrainos rados, Ukrainos vyriausybės. Ir aš noriu tikėti, kad ta komisijos rekomendacija bus ta papildoma motivacija, kad žmonės jiem yra suteikę tvirtą mandatą. Nes mes šiandien dienai kalbame kontekste 10 metų Maidano įvykių. Tai yra tas momentas, tas lūžis, kur ukrainiečiai žuvo per 100 žmonių, žuvo laikydami Europos Sąjungos vėliavą. Tai yra su labai aiškiu ryštu prisijungti prie Europos Sąjungos. Ir tas procesas, jis buvo įvairus per tuos 10 metų. Aš labai didžiuojuosi, kad pagaliau ši komisija tą procesą paspartino ir išjudino apskritai tą tokį užsidarymą nuo galimos plėtros, bet nereikia nieko priimti, kaip jau pasiekto ir padaryto, kol Ukraina neprisijungia. Mes matome, kad politinė situacija šalyse narėse keičiasi. Anti-europinės, o tuo pačiu jos yra ir anti-ukrainietiškos ir dažnai pro-rusiškos jėgos laimi rinkimus. Kai kurios jų netgi atvirai, ne tik mes turim ir Slovakijos pavyzdį, kai kurios jų atvirai platforma yra, kad jokios paramos Ukrainai, vėlgi tas toksai prekyba baime, kas aišku yra į naudą Rusijai, nes šiandien dienai jie žaidžia tą žaidimą, nepavyko greitai okupuoti Ukrainos, mes galim palaukti, nes vakarai turi rinkimus, Jungtinės Amerikos valstijos turės rinkimus, mes galim palaukti ir tas ten netgi tiesą sakant, aš manau, kad Putinas skaičiuoja taip, kad netgi tas teritorija ten, ar vienas ar kitas miestas ten dabar priklauso ar ne, tai nėra jo galutinis tikslas, nes aš įstikinęs, kad jis tiki, kad jam pavyks pakeisti visiškai Ukrainoje valdžią, pakeisti Ukrainos konstituciją, su visais įsipareigojimais neprisijungti prie NATO Europos Sąjungos, pilnai suvaržyti bet kokias tas Ukrainos užsienio galias, ją aišku formaliai arba konstituciją pririšti prie Rusijos ir tai yra jo galutinė pergalė. Tai jokių būdų ne ten vieno ar kito miesto perėjimas prie Rusijos. Aš manau, jisai
tos tikslas, kuris buvo iš pat pradžių, tai yra keisti Ukrainos konstituciją, keisti ją iš esmės, kaip jie vadina, tai tiesiog naikinti ukrainiečių kultūrą, kalbą, ką jie ir daro okupuotose teritorijose ir daryti ją tokią, na, rusakalbę šalimi, kuom dabar yra tokia virtusi neaiški Baltarusija ar netgi ta pati Čečenija. Gerai, bet tai, ką jūs vardinat, iš esmės yra apie tai, kad bendryje, turint omenytas aplinkybės, kurias jūs pasakėt, neturi laiko. Ir tai, va, tie pasakyti visi jūsų procedūriniai dalykai, kurie galioja taikos sąlygomis, Ukrainos atveju, na, jie gali pagadinti situaciją, jeigu tas stojimas užtruks, nežinau, 9 ar 13 metų, ar ne? Ar tas turimo omenyje taip pat... Yra iš kur kitų iššūkių, kuriuos jūs irgi išvardinot, vykstantis politiniai procesai ir kitais metais yra parlamento rinkimai, Europos parlamento rinkimai ir ten irgi neaišku, kaip gali tos jėgos pasiskirstyti ir kas bus su ta parama Ukrainai po rinkimų. Taip, ir aš manau, tas akivaizdžiai matosi tuose priimtuose sprendimuose, kur tą procesą, aišku, vėlgi, Ukrainai priimant reikalingas reformas kažkiek pavyko spartinti, bet prisijungimas prie Europos Sąjungos, na, jis negali būti motivuotas prasidėjusiu karu. Tai būtų blogiausias įmanomas precedentas, kad, na, prasidėjęs karas, tai šalis prisijungia prie Europos Sąjungos. Šalis, kad prisijungtų prie Europos Sąjungos, jį turi būti pasirengusi. Nes tai yra... Didelė privilegija, mes matome, kad tai yra didelė nauda iš to 2004 metų prisijungimo, kokį kelią praėjo tos valstybės narės, bet tai kartu ir yra dideli įsipareigojimai. Ir Ukraina, na, nėra Moldova. Tai yra valstybė, kuri keistų ir jėgos balansą Europos Sąjungoje. Tai yra, na, tikrai didelė valstybė ir aš manau, kad tiek Ukraina privalo būti pasirengusi tam stojimui su viskuo, kas ateina kartu su tuo stojimu. Aš kalbu apie tą mūsų vieningą rinką ir panašiai, kad, na, tos žalos nebūtų padaryta. Ir tiek Europos Sąjunga. Mums tikrai reikės peržiūrėti sutartis institucijų galų gale veikimą, kad sprendimų priėmimas būtų įmanomas. Tai šiuo atveju būtų irgi didelė klaida tiesiog sujungti vieną su kitu, bet to ir neįmanoma padaryti, tai nes šalis narės, tam nepritartų. Tai buvo priežastis, dėl ko apskritai pradėta kalbėti apie Ukrainos narystę bendrijoje. Nesutinku. Karas buvo tas toksai, na, kaip čia pasakyti... Karas padėjo kai kuriom šalim narėm atsimerkti, kurios gyveno kažkokioj iliuzijoj, kad štai yra Rusija, kažkokie Rusijos interesai ir gal mes jų čia nelieskim, gal čia vat šokim aplinkui ir ignoruokim tai, kas vyksta. Karas sudėjo taškus ten, kur ir turėjo sudėti, ir visiems tapo aišku, kad iliuzijų kažkokių mes negalim turėti. Ir arba mes padedame Ukrainai, atliepiame jų žmonių norą grįžti, sakykim taip, namo, prisijungti prie Europos bendrijos, arba mes tiesiog paliekame jos likimo valiai ir tada jau kalbėsime, kur Rusija sustos. Parama kaip po tokia Ukrainai iš bendrijos pusės šią atveju, tai netgi kai mes kalbam apie tą Ukrainos atstatymą, tai aš suprantu, kad vis tiek čia yra didžiausia dalis finansinio šaltinio, nes čia ir kalba apie finansinius šaltinius, yra komisijos, ar kaip čia pasakyti? Komisija vis tiek, tai yra, tai yra šalių narių, taip. Tai yra šalių narių ir komisija tiesiog yra pagal sutartį įpareigota disponuoti tuo biudžetu. Ir čia nėra jokių nesusipratimų šiuo atveju. Na, pavyzdžiui, Ukraine Facility pasiūlyta komisijos, ta 50 milijardų parama, skirtingomis formomis per 4 metus, bet, na, aš tikiuosi, kad ją pavyks galutinai patvirtinti ateinančioje vadovų taryboje, bet, na, dėl tų prioritetų ginčių kyla tarp šalių narių. Taip. Tai vėlgi, aš kaip ir minėjau,
aš labai didžiuojuosi Lietuvos pozicija ir tuo nuoseklumu ir nepaisant tų mūsų galbūt vidinių nesutarimų dėl įvairių klausimų, tikrai ta parama Ukrainai yra nuosekli tarp visų valdžios institucijų. Ir tai yra labai svarbu, tai siunčia labai svarbę žinę tai pačiai Europos komisijai ir kitom valstybėm. Ir aš manau, čia Lietuva tikrai turi didelę galę kalbėti su kitais, motivuoti juos, atkreipti galbūt jų dėmesį ir užtikrinti, kad tas procesas taip pat judėtų į priekį. Nes prioritetai, kuriuos jūs paminėjote, ar ne, nu, tai bendrėje iš tiesų susidūrė su daugybė iššūkių. Taip. Vienas iš jų, na, tarkim, tas migrantų instrumentalizavimas, štai ir šiandieną kaip tik Suomija paskelbė, kad nuo gruodžio 13 dienos uždaro sausumos sieną su Rusija. Ir ten yra suaktyvėjimas žmonių, kuriuos Rusija atveža iki sienos ir stumia juos per sieną, netgi duodami tam tikras transporto priemonės. Ir akivaizdu, kad tai yra ta silpnoji, na, gal net negerai taip vadinti silpnoji vieta, bet kaip jūs pats sakėt prieš laidą, pajuto kraują. Ta prasme, Rusija iš tiesų pamatė, kad veiksmingas toks yra būdas, nes čia iš karto turi ieškoti balanso tarp saugumo ir žmogaus teisių. Ir čia vat yra tas iššūkis irgi šalių ir Lietuvos ir Latvijos ir Estijos turbūt čia šiuo atveju, kur irgi reikia kažkokių sprendimų ir tikimasi, netgi kalbama, kad galbūt čia kažkokie tai turėtų būti priimti. Čia nereikia būti kažkokiam genijui suvedžioti paraleles. Daugelis tų tokių kraštutinės dešinės judėjimų Europos Sąjungoje, daug jų viena ar kita forma buvo finansuojami Rusijos. Kai kurie atvirom paskolom, kai kurie galbūt labiau sofistikuotom schemom, bet tą finansavimą gavo. Pagrindinė jų platforma, ant ko jie sėkmingai rinkimuose išjoja į sėkmę, tai sėdami baimę būtent dėl migracijos. Tai kad Rusija instrumentalizuoja vienais ar kitais būdais migraciją ir jau kuris laikas jie mato, kad tai yra efektyvu, tai nėra niekam paslaptis. Dabar jau yra tiesiog primityviausių būdų suvežami migrantai prie sienos ir tiesiog parodomas kelias, kur jiems eiti. Tai vienas dalykas, tai dar kartą mums patvirtina, kad mes negalime būti naivūs dėl tiek Europos Sąjungos, tiek NATO sienų ir ta sienų apsauga jį privalo būti stiprinama. Antras dalykas, kuris ne ką mažiau svarbus, yra tai yra tie žmonės, kurie dalyvauja, tie patys migrantai, kurie yra išnaudojami iš vienos pusės, jie dalyvauja kriminalinėje veikloje. Nes atvykti legalių būdų į Europos Sąjungą tikrai yra, bet yra pasirenkami būtent tokie būdai, nelegalūs būdai, ir tai yra dalyvavimas kriminalinėje veikloje. Ir aišku, mes privalome į tai reaguoti. Tai yra ciniška, tai yra brutalu, ką daro Rusija, ką darė Baltarusija prie Lietuvos, Lenkijos ar Latvijos sienų, bet mes privalome apsaugoti Europos Sąjungos sienas, nes tai negali būti dar viena paskata kraštutiniai dešiniai stiprėti prieš rinkimus, o Rusijai toliau tą priemonę išnaudoti. Nes tą patį žinia tarp tų pačių migrantų įsklinda labai greitai, kad nėra tokios galimybės, nesiveskite ant tų spastų ir panašiai. Bet jeigu jie pamato, kad tai yra galimybė, tuomet žinia jau sklinda visai kitokia, kad štai mūsų čia laukia ir yra galimybės per vieną ar kitą destinaciją atvykti. Ir kita vertus, čia yra ir prekybo žmonėmis problema, kaip po tokia, ta prasme, kad tai yra tinklai, kurie labai sėkmingai veikia įvairiuose socialiniuose tinkluose ir labai daug dezinformacijos ir labai daug propagandos ir daug tokio, na, elementaraus suvedžiojimo. Tai yra ir dideli pinigai. Tai yra kriminalinė veikla, pelninga kriminalinė veikla, instrumentalizuojant žmonės, o kas įvyksta su tai žmonėmis pakeliui, tai visuomet yra absoliučiai atviras klausimas ir todėl, aišku, labai svarbu ir mes didelį darbą darome tose šalyse, iš kurių dažniausiai atkeliauja migrantai, tiek
tiek kovojant su tą propagandą, tiek galų gale edukuojant, dirbant su tomis pačiomis institucijomis, kuris užtikrintų, kad dokumentai būtų tikrinami, kad vyktų gražinimo galų gale procedūros, nes vėlgi jos irgi jų veikimas yra labai sudėtingas procesas. Kita vertus, čia yra didžiulė problema ir turbūt iššūkis visai Europos bendrijai, kaip subalansuoti ir taip sakant, išlaikyti maksimaliai kiek įmanoma balansą tarp žmogaus teisių, atliepianti visas Ženevos konvencijas ir kad tie žmonės irgi nebūtų dehumanizuoti ir ne šioje vietoje. Lygiai taip pat, kaip užtikrinti saugumą ir čia irgi reikia kažkokių sprendimų. Žiūrėkit, atvykti į Europos Sąjungą legalių būdų yra ir ypatingai europiečiai, aš manau, kad neturi nieko niekam įrodinėti, nes jų atvertos namų durys, širdis karo ištiktiems žmonėms ne kartą tas buvo įrodyta. Ukraina, paskutinis pavyzdys, aš pats, kai lankausi šalise narėse, dažnai susitinku su ukrainiečių bendruomenėmis ir jie pasakoja tikrai širdį veriančias istorijas, kaip žmonės visiškai nepažįstami, vokiečiai, prancūzai, belgai, lietuviai, juos priimdavo savo namuose, trim, šešiem mėnesiam ir panašiai. Tai šiuo atveju atvykti į Europos Sąjungą būdų yra ir ypatingai iš valstybių, kur žmonės yra persekiojami, kur yra pažeidžiamos žmogaus teisės. Bet šiuo atveju mes matome, kad dažnu atveju tai yra vidutiniai jauni vyrai, pasirenkantis, dažnai išnaudodami visas savo santaupas ir jas atiduodami kriminaliniam grupuotėm ir rinkdamiesi tuos nelegalius būdus vykti į Europos Sąjungą. Ir na, mes negalime to niekaip skatinti. Mes turime siūsti aiškų signalą, kad tai yra absoliučiai nepriimtina, nes vėlgi, kaip minėjau, dažnai ar tos valtis, ar tie žmonės keliaudami tiesiog su kažkokiais batais ar be jų per tokį šaltį, jie patiria beveik dažnai ir mirtinus sužeidimus, amputuojamos yra galūnės ir panašiai. Tai šiuo atveju tai yra daug labiau rizikinga. Ir kaip minėjau, aš manau, kad mes turime čia būti, turėti labai aiškę tą liniją ir atskirti. Žmogaus teisės yra pamatinė vertybė Europos Sąjungoje. Ir persekiojami žmonės, jie randa galimybių atvykti į Europos Sąjungą, į 27 šalis legaliai ir jiem yra užtikrinama jų apsauga. Bet čia mes kalbame apie kriminalinės grupuotes, kurios instrumentalizuoja žmonės, kurios veikia su autoritariniais režimais kartu ir aišku, iš to uždirba didelius pinigus. Trumpą pertraukėlę turime padaryti, taip pat grįžtume, pratęsime pokalbį. Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius šiandien laidoje, jeigu šiek tiek apie tai, kas pas mus Lietuvoje vyksta, pakalbėtume ir tai aišku irgi susiję su procesais aplink mus ir apie tai, ką mes šnekėjom. Užsienio reikalų ministro tokie scenarijai paišomi, kurie nevienareikšmiškai sutikti, toks galbūt kaip kai kas įvardino apokalipsinis scenarijus. Kaip jūs vertinat, nežinau, ar jūs galit vertinti, bet tiesiog ką jūs manot ir kokias čia išvadas reiktų pasidaryti ir ar čia mes Lietuvoje tik tai, na, kaip sakyt, galbūt per niūriai viską paišome, ar čia tikrai yra dalis tiesos ir bendrija tai irgi supranta ir gal čia tikrai kažkokių reikės sprendimų saugumo prasme. Tai sprendimų aišku, kad jų reikia ir aš noriu tikėti, kad ši vyriausybė jau veikia ilgiau nei 3 metus ir akivaizdu, kad prasidėjus karui galų gale
mes visuomet žinom, kas yra Baltarusija, tai tas grėsmių vertinimas, jis visuomet Lietuvoje buvo pakankamai realistiškas ir dažnai kolegoms vakaruose reikėdavo įrodinėti, kad tai yra realios grėsmės. Ir tas gal šiek tiek pasikeitė, kai jau prasidėjo Rusijos invazija į Ukrainą. Tai šiuo atveju, vėlgi, aš manau, kad daug tiesos yra tame, ką pasakė užsienio reikalų ministras. Tačiau, naujo bendrai, aišku, kad nieko neįvyko. Ir ta galbūt reakcija, kad tas pats jo kolega, krašto apsaugos ministras, jo reakcija, kad jokios naujos informacijos lyg ir nėra. Ir jis lyg ir tokią signalą siuntė, kad liko nesupratęs, kas čia yra prezidento galų gale reakcija. Matome prezidentų patarėjų nacionalinio saugumo klausimais, galų gale parlamento narių. Tai šioj vietoj sunku pasakyti, nes aš manau, kad vyriausybė laiko savo rankose visas galės tiek priimti reikalingus įstatymus, stiprinti krašto apsaugai, gynybai, tiek galų gale užtikrinti ir civilinę saugą. Ir per tuos 3 metus išties galima buvo labai daug padaryti. Tiek galų gale, kalbant apie biudžetą, kurį dabar finalizuojama ir priimama, jeigu yra poreikis gynybai, tai reikia iškelti tai kaip prioritetą tuomet biudžete ir rasti sutarimą koaliciją. Bent jau aš taip matau iš šono. Galbūt tai yra mano klaidingas vertinimas, bet kas, jeigu ne vyriausybė, kuri veikia 3 metus, turi priimti tuos sprendimus. Nes dabar tas toks vertinimas, tai ar tai yra labai sunku suprasti, ar tai yra nuoskauda, kad kažko nepavyko įgyvendinti, ar vis dėlto koalicijoje vėlgi tai yra kažkokie nesutarimai ir neradimas to eilinio bendro vardiklio ir kažkokios lėkštės dužo, sunku pasakyti. Gal čia žinutė ir išoriai, ne tik vidaus auditorijai, ką jūs ir užsiminėt, kad dažnai partneriai mūsų kolegos iš bendrijos nesuvokia realiai tos tokių šalių kaip Lietuva specifikos. Bet žinutė išoriai, tuomet ji turi būti vieninga. Nes visų valdžių taip. Krašto apsaugos ministro ir užsienio reikalų ministro žinutės išoriai yra skirtingos. Bet ne pirmą kartą jos skirtingos. Kai tai tas nedaro mums šlovės ir tai nėra, kuo mes turėtume didžiuotis. Kai dar ir prezidento pozicija yra kitokia ir politinių partijų, tai tuomet jau atrodo labai, labai komplikuota viskas. Ir vėlgi, aš manau, didelis mūšis vyko dėl Vokietijos brigados. Taip. Pagaliau buvo rastas tas sprendimas, kada ta brigada galėtų atsidurti Lietuvoje. Ir mes žinome, kad infrastruktūra tai brigadai pastatyti galų gale, tai yra per 6,5 tūkstančio žmonių, kiek aš pamenu, vieta, kur jie gyvens ir visa kita infrastruktūra bus statoma Lietuvos. Tai vėlgi, ar įmanoma greitinti tuos procesus, ar ne, ar kokio dydžio ir kokios svarbos tai yra projektas ir ar vyriausybė jį gali prioritizuoti, ar turi kažkokių tai išteklių, man labai sunku vertinti. Bet vėlgi, kai aš girdžiu didžiausios valdančiosios partijos lyderio, šiuo atveju nebūtinai užsienio reikalų ministro, bet partijos lyderio tokį žinę, aš noriu tikėti, kad jie vis dėlto turi sprendimus. Tai gal, žinot, didžiausios partijos lyderis ir ministras kiek per daug susijaudinės, o krašto apsaugos ministras per daug ramus. Gal čia tokia situacija. Bet kaip tai tas atrodo, žvelgiant iš Briuselio, nes tai yra ne vienintelė turbūt šita situacija. Kinijos klausimas, ar ne, tas pats, kur irgi kažkoks pokytis lyg įvykęs pastaruoju metu. Nors sakoma, kad gal ne, kad tai nėra pokytis, tai yra nuosenklios politikos prasidėjusios prieš kurį laiką tesinys, bet viešai lyg atrodo, kad požiūris keitėsi. Tai vat kaip tas iš Briuselio žiūrint atrodo, ar nežinau,
svarbu čia, ką mes čia vidui ginčiamės, ar svarbu bendrijoje, ar jie girdi tas žinutės, kaip ne, tai supranta? Be jokios abejonės, tos ypatingai liečiančios užsienio politiką žinutės, na, jos tikrai pasiekia. Girdimos, ar ne? Be jokios abejonės. Uh-huh. Daug plačiau ir tie nesutarimai, jie yra matomi. Vėlgi, nepamirškime, kad na, ta pati Europos Sąjunga, ji turi irgi aiškią politiką Kinijos atžvilgių ir na, Lietuvos pozicija šiuo atveju buvo, bent jau buvo, na, išskirtinė. Ir Pekine, jeigu lankytis Europos Sąjungos ambasadoje, prie stalo, prie kurio susirenka visi ambasadoriai, tai vieno ambasadoriaus trūksta. Ir tai yra Lietuvos. Taip, bet tada prasidėjo kainų karas ir bent jau kaip teigia valdančiosios partijos atstovai, kad tai buvo labai agresyvi ta politika ir tada prasidėjo pokalbiai, kad reikia gal kažkaip tai gražinti situaciją į status quo. Ir dabar tai niekaip ta politika nepasikeitusi. Nu, žinot, kad tie pokalbiai vyksta jau ne vieną dieną ir nieko čia jokių pokyčių neįvyko. Tai aš dabar čia bandau pacituoti, ką pati išgirdau. Man šioj vietoj, atsiribojant jau nuo komisijos vertinimo, man tiesiog šioj vietoj nepriimtiniausia yra ta švituoklė. Nes iš vienos pusės mes turime skatinimą verslų investuoti Kinijoje, plėsti tuos santykius ir tada staigus pasikeitimas ir aišku, tie verslai, kurie sakė, kas čia įvyko, kaip mums dabar veikti, ypatingai sudėtinga buvo mažesniem verslam, tie, kurie daugelį ten įvairių dalių ir panašiai siūsdavosi iš Kinijos, jiem labai brangu buvo kurti ten kažkokius filialus per Lenkiją, per Latviją ir panašiai, ir jie vienu momentu netgi buvo tokie valstybės išdavikai sustumti, netgi labai, labai žinomos įmonės. Ir dabar staiga kalbama apie kažkokį tai, vėlgi, švytuoklė suveikia į kitą pusę, santykių normalizavimą. Tai šiuo atveju reikėtų laikytis solidžios pozicijos, nuoseklios pozicijos ir aš manau, kad politikoje dažnu atveju nuosekli pozicija yra ta, kuri yra gerbiama tiek draugų, tiek ir nebūtinai draugų. Bet gal tas išskirtinumas ir kaip jūs sakėt, kad tai ir Lietuvos pozicija šiuo atveju buvo išskirtinė, ar ne, bendrijoje, gal jis yra gerai? Mes kaip maža šalis gal ir gerai, bet stuburą, ne, atkreipiam tai dėmesį į save. O ką mes iš to gavome? Tai nežinau, čia jūs pasakykit, čia jau dabar aš... Tai, čia, žinot, tai nebuvo mano sprendimai, bet jeigu aš... O ko negavome? Iš šono, na tai jeigu Lietuvai būtų suteiktos papildomos saugumo garantijos partnerių, kaip pavyzdys, galų gale tie garsiai nuskambėję fondai ir tos investicijos, jeigu jos iš tiesų būtų pasiekusios mūsų verslą, kuriam yra labai sudėtingas laikotarpis, kalbant apie kreditavimą, kur yra labai pabrangusios paskolos ir mes neturime, pagrindiniai bankai yra ne eurozonos bankai, yra kita valiuta ir tas brangina paskolos mūsų verslams, tai šiuo atveju tie pinigai taip lengvai jų nepasiekė, kai kuriem, kaip minėjau, reikėjo persiorientuoti, kurti filialus, tai ką aš matau, ką mes tikrai gavome, tai gerą apšvietimą scenoje, rampų šviesą vienam ar kitam galbūt sprendimui, kažkokius tai galbūt tarptautinius medijų interviu, bet dabar diskusijose aš girdžiu, kad tai buvo nuosekli pozicija. Na, vėlgi, aš galiu tik vertinti žiūrėdamas iš šono, bet aš bijau, kad tie sprendimai, jie
valstybė turi būti pasiruošusi tokiam sprendimui. Tai negali būti asmeniniai sprendimai. Nėra nei vieno individo, kuris būtų aukščiau Lietuvos Respublikos. Ir kartais susidaro įspūdis, kad kažkas save iškelia aukščiau valstybės. Gerai, dar pabaigai, jeigu mes kalbėtume apie kitų metų rinkimus. Gal čia irgi buvo tam tikras pasirengimas, ar ne, rinkimams. Tai ta tema, kurią mes šnekam. Prekiauti kad... baimę, kai žmonės ir taip gyvena didelį įtampoj. Žmonės čia kūrė šeimas, ima paskolas, augina vaikus ir tas prekiavimas baimę, nu, tai nu, tikrai kelia didelę emocinę įtampą. Jau po COVID-o mes matome, kad žmonių emocinė būsena yra labai įtempta. Ta visa informacija, kuri ateina, pasiekia. Karas prasidėjęs Ukrainoje. Neaišku, nuo pat pradžių buvo labai daug klaustukų, kur tas frontas pasibaigs. Kaip tas įvyks. Galų gale Izraelio Hamas teroras prieš Izraelį įvykęs spalio mėnesį ir tebesitęsiantis karo veiksmai. Tai visuomeniai įtampų pakanka. Taip, bet gal geriau įspėti, negu sulaukti situacijos ir tada sakyti, nieks nieko apie tai nekalbėjo. Aš manau, kad apie tai yra nuolat kalbama. Tai yra turbūt viena iš pagrindinių temų. Tai kai vis dėlto tu laikai savo rankose visuomenės tau patikėtą mandatą, laikas ne apie įspėjimus kalbėti, o laikas veikti ir tą visuomenės mandatą paversti realiais darbais. Kitų metų Europos parlamento rinkimai, turint omeny visas tas aplinkybės, apie kurias mes šnekėjom, ar jie gali kažkaip pakeisti Europos politinį žemėlapį ir kaip jūsų manimo? Ar yra jau kokios nors tendencijos, apie kurias mes galim šnekėti? Na, tai tendencijos nėra geros. Mes matome tų kraštutinių dešiniųjų jėgų stiprėjimą. Prancūzijoje, kaip pavyzdys, Le Pen partija atrodo labai stipriai. Vokietijoje AfD stiprėjimas kai kuriuose žemėse. Jie lenkia labai solidžiai tradicinės partijas. Mes matėme galų gale Niderlandų rinkimų rezultatą. Tai šiuo atveju akivaizdu, kad tos kraštutinės dešinės jėgos jos stiprėja. Ir aš noriu tikėti, kad vis dėlto vis tiek susidarys tą tradicinę koaliciją Europos parlamente tarp tų vadinamųjų tradicinių centro partijų. Galbūt, jeigu jiems reikės kažkokio tai mažesnio partnerio papildomų balsų, tai galėtų būti Europos žaliųjų partija. Bet aš labai norėčiau, kad būtų išvengta legitimizavimo kraštutinės dešinės. Nes tai yra tai, ko jiems ir reikia. Kodėl Le Pen pradeda stiprėti Prancūzijoje? Nes atsirado dar radikalesni, kur Le Pen atrodo pakankamai racionaliai. Aišku, tam yra daug kitų priežasčių, bet tai yra viena iš priežasčių. O kai tradicinės partijos pradeda dar ir eiti į koaliciją su kraštutinė dešinė, tuomet tai tampa jau toks jų legitimizavimas. Niderlandų pavyzdys, 2 savaitės iki rinkimų Wilderso partija turėjo apie 17 mandatų. Ir tas buvo jų toks pat rezultatas pakankamai nuoseklus. Ir staiga, kai buvusio premjero Rutės partija, liberalų partija, pasisakė, kad jie galimai sudarytų koaliciją, staiga kraštutinės dešinės Wilderso populiarumo šoko į viršų, nes atsirado legitimizacija ir galimybė, kad jis taps Niderlandų premjeru. Ką jūs pats ketinate daryti? Aš paskelbsiu savo sprendimą ne anksčiau nei kitais metais. Aš be jokios abejonės negaliu ignoruoti, kad yra partija, kuri nori matyti mane savo gretose. Čia vardan Lietuvos demokratai. Taip, nes ir skyriai pakankamai aktyviai kelia mano kandidatūrą, nors aš nesu bendruomenės narys, bet aš sprendimų nepriimsiu šiais metais, nes
aš dar turiu pakankamai daug atidarytų įstatyminių iniciatyvų, kurias aš noriu pabaigti prieš įsijungiant ar neįsijungiant į kažkokią rinkiminę kampaniją, nes aš manau, kad tai pakenktų tų įstatymų galutiniam priėmimui, jau esant pakankamai įtampų parlamente. Lauksime jūsų sprendimo, įdomu. Tai buvo Virginijus Sinkevičius, Europos komisijos narys, ačiū Jums. Ačiū. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote, visą geriausią.